Sveiki, neaišku, kiek čia gausius pafilmuot, nes ganėtinai šalta, minus 21, dabar gal truputėlį ant saulės daugiau. Ką mes darom, pabandysim golfėką užkurti, ar užsikurs, šaltas video. Ką mes pirmiausiai padarom, įsijungiam bėgį. Įsijungiam šildymus, sėdynės šildamas. Mano automatinės šviesos, tai irgi persijungiam ant šičia. Ir ką, bandome. Bandome. Žvakės mano nesišildo labai ilgai. Nugolfyti. Aš tikiu tai. Ne. O, dūmiuką. Nesudegusio kuro. Šiaip tai iki minus 25 nėra problemų. Po minus 25 tai jau atsiranda šiokios tokios problemos. O dabar yra lygiai 22 laipsnių šalčių. 10 valandų 16 minučių. Taip, taip. Aš bedarbis. Vėl aš akcentuoju šitą dalyką, ar vėl žmonės pyks. Tai kodėl tu nedirbi? Marš į darbą. Ko čia būt bedarbiu? Ai, bet šalta, nėra ko dirbti. Šiaip tai šitą video ne taip aš įsivaizdavau, tikrai galiu garantuoti, nes nusiėmęs visus priedus, viską, kad tai aš įsivaizdavau, aišku, negalvojau, kad taip šaltis bus didelis. Šiaip galvojau padaryti IT tą ūkinį pastatą, kažką papasakoti jums, dar kažką pasigaminti, gal kažką padaryti, o galvojau, reiktų poilsiui nuvaryti į kažkokią gamtą. Ar kažką kokį va pačilinti, arba iš gyvenimo kokią pamokėlę pasidaryti, kaip užsieniečiai daro, bet kad per šalta, minus 22, tai tikrai per šalta. Nėra čia ko net mąstyti apie tuos videkus tokius kietesnius arba šustresnius. Tai bandom tik išgyventi šitus šalčius. A, daugiau ką. Nieko, va, einu po automobilio užvedimo. Apsišildys kažkiek tai. Va. Einu, padėsiu kamerą šiltai, nes matau, kad jau tuoj perspėjimai, kad per daug atšalo. Ir tada eisim kažkur, praeisim pro Danielio aptvariuką, papasakosiu ir parodysiu kažką jum geresnio. Pralekiau su goldtesteriu. Prasukau ratelį. O, jau truputėlį ir šyla, kai gavo apsukų. Nes taip tai stovintis nieko nešilo, nieko čia gero, o dabar tai dar truputėlį šyla. Pašildysim varikliuką iki darbinės temperatūros, aišku, čia gal tokios net nebus, bet tegu dar pralėksim ratą, pasišildys. Nes jeigu tik užkūri kelio minutėm palieki užkurtą, tai nieko gero, geriau visai nekūrinėti. Tai turi beveik gerai išilti variklis. Nes, nu, aišku, čia net kelytaus važiuojant neišyla gerai. Ką mano triušiai? Neina į lauką, nenori į lauką. Va, kimarina visi čia. Nunešiau vandens, jis jau atsigėrė. Padėjau lupinų, va, tokių šaknevaisių. Šaltas susitraukia, sėdi. Nu, šitas šaltis parodys, kurie čia ištvermingiausi. Šitiem tai vadzindzidilin, va, turiu šią bėgą. Šitas troks truputėlį pasitraukęs. Na, bet viskas tvarkoja. Paukščiai truputėlį blogiau perneša šaltį. Tikrai blogiau. Nes, na, atnešiau antrą kartą vandens, nes labai greitai užšalo mano vištininkas, bet čia nieko jame gero nėra.
Šita višta šalta jai. Jo, šitai višta jau šalta. Mes ją paim. Nepiek višta. Ką mes su jie darysim? Nusinešim į katilinį. Ten šilčiau jai bus, nes čia jai kapėtus. Matau, kad jinai traukiasi, traukiasi, gūžiasi. Per šaltą jinai jauniklė yra. Va. Čia irgi nešiluma, kalų nelaužo, o peršalia sienos. Bet šiek tiek. Man čia pasidėsiu čia. Bet jinai būtų šilta ant pečiuko. Nepikvišta. Pabūsi. Va, atšilsi. Kur tu ten net visą užšalus? Ištelė. Oho, kaip tau šalta. Kaip tau šalta. Nieko, atšilsi va čia. Atnešiu mes tave, kad sušišiltai. Nebijok. Nu taigi numirsi ten vištininkė. Ir kad nieko nelesus. Aišku, tuščias krandis. Atnešim ir grūdų vandenuko. Pasirūpinsim tai. Nieko, neliūdėk dabar. Tu bėk čia ir nekrūdėk net. Nes aš vakar mačiau, kad jinai tokia jau pasišiaušus. O šaltis padaro savo, tikrai padaro savo. Žiūrėkit ir silpnesni žmonės, tik tai sipukšt ir nėra. Rudenį ir pavasarį. Gamta pasiima. Daugiau nėra apmirusių. Ne, visos kitos vištos geros, tvarkingos. Vanduo čia neužšalo. Čia taip prišalo, net nepaimu. Lakonios, tai nenoriu sudaužyti. Tai vat atnešu vis kitą jau. Kaip jūs. Tai viskas tvarkoja. Tvarkoja kitos. Tai dar ta truputėlį susigūžus sėdė, bet nieko. Papyliau va čia tokių krūpų, kad jos rinktųsi. Žiūriu įsirinkę. Dėl to, kad turėtų veiklos, nes jau kai neturi veiklos, tai irgi nieko gero. O tu, gaga, ir tau šalta baisė, ne? Ir tau, gurgeta, šalta. Nu ką padarysi, nu, hebra. Va, vis apšalus. Nieko, gaga, viskas tvarko. Laikykis. Viskas tvarkoj. Jie net neina į lauką. Kad ir buvau paleidęs vakar, niekur net nebuvo išėję. O Danieliai galiu pasakyti į savo stichijos. Laukinis gyvūnas yra laukinis gyvūnas. Nieko tu su juo nepadarysi. Jis prisitaikė 100% prie tokios temperatūros, prie tokių lauko sąlygų. Tai aš galiu pasakyti, jam yra zinzilin. Lemba įsigandau, daužo tą, galvojau, kad čia kažkas griūna. Tai va. O atriušiai, žiūrėkit, jie net neišėna. Jie paleisti. Ten neglutę pastačiau, kad jie net čia mane. Vienas buvo pasižiūrėtas. Gal truputėlį. Netyčiai šoko, bet net nėjo jie. Danieliu ap. Einam pasižiūrim, kokie pėtsakai ir kokie šalčiai yra. Vadinamajam aptvare Danieliu. Vanduo irgi atšildytas. Pripilu karšto vandens, kiek įmanoma daugiau. Atšyla ledai. Ir tada ilgesnį laiką būna girdykloje. Neužšalęs vanduo. Šiaip tai reiktų paimti, nupirkti teną ir pajungti elektrą. Bet kai čia sakau, vis tempi, tas kelias dienas praleidi ir apsieini be teno ir be girdyklos. Nu, gal kad atsigers. Ko negerėt, šikniai jūs man. Tai va, tikrai spaudžia šaltis. Dabar, kai viskas apsnigta, tai tiek Danieliauskai, tiek visi šienotai daug suėda. Va, čia vienas net įsikasė miegojimo vietą. Ai, ne, miegojimo, čia gal ėdė kažko iškojo. Tai va, po kitką faktiškai beveik sudoroji. O nes ėda, tikrai šieną fainą ėda. 7. Tiesa, kad žiūrit mano video ir turiu draugų,
kurie laiko laukinius gyvūnus, tai praneškit jiems, kad iki kas metai, iki sausio 10 privaloma deklaruoti laukinius gyvūnus, nes kitu atveju, jei nedeklaruosite, nu, gausite baudą arba įspėjimą, nežinau. Tai va, tai aš jau uždeklaravau savo 7 laukinius gyvūnus laikomus aptvaruose, bet Marijampolės apskrityje, tai kažkaip gamtos apsauga, nu, perspėja, atsiunčia laišką ar dar kažką, kad nepamirškit deklaruoti, o Alytui tai to nėra. Alytiškai yra mandresni žmonės. Aš jau tada sakiau, kad šalta, bet tai tada buvo irgi tikrai šalta ir vėjas, bet jau šiandien, kai šalta, tai dar šalčiau. Žiūrėkit, kokie gamtos šedevrai aptvarė čia kastą, ieškota, čia va takas nubrystas. Ir va taip visus takelius jie pasidaro. Aš čia šiais metais gal net nebuvęs, kad jie, kai Danieliai ateina vis pas mane, tai aš net nevaikštau į šitą aptvarą. O galvau triušio, bet ne. Žvarbu, žvarbu. Ai, nu, eisiu aplink aną aptvarą. Pasižiūrėsiu, kas čia yra. Kažkaip, kai toks didelis šaltis, dar ten minus 5, minus 4, tai dar gali kažką sugalvoti su rūkiu ir su visom kitom veiklom, bet kaip yra minusas baisinis, tai jau nieko neprigalvosiu. Žiūrėkit, matot, net ir aptvare kasasi kažkokių šaknelių, kažko va ieško. O, Danieliai. O, štai. Įdomiai. Man tai įdomu, visas šitas jų, kaip šimpo įvardijus, gyvenimas aptvare. Tokį turi, tokią vau. Faina. Kaip sakau, atmosfera. Jo, nebuvau šiais metais nuėjęs, tai matau, kad ir obelis mano neišgyvena Danielių antlūdžio. Va, manęs nebuvo kelias dienas čia. Ir va, matau, kad nužievino jau. Tai čia bus, žinau, kieno darbas. Nu, aš jiems sakiau, nusižėvinsit to obelis, neturėsit nieko jėst. Nei obolių, nei nieko. O čia laukinės obelis, jos buvo tokios pusiau skanios. O šiaip aptvaras, kaip aptvaras, kad šita mano aptvare mažiau gyvūnų pėdsakų, negu už aptvaro pėdsakų, žiūrėkit, už aptvaro kiek pėdsakų. Jau pagrindiniai, va. Aina ir aina. Daugiau pėdsakų už aptvaro, negu aptvare. Faina, saulytė šviečia. Viskas tvarkoj. Bet gal reiktų uždaryti aptvarą, kad jie čia nesitasytų. Nors jie čia miega gal. Arba jie čia dar. Arba jie čia algo. Dar metais tokių nedalykų nebūdavo. O va šiais metais, va, yra. Kiek aš 10 minučių laukia. Ir jau, va, šitos rankos ir tos, kur kamerą laikau, nebejaučiu. Opa. Gerai. Jūs tai prie televizoriaus ekranų tikrai neprišalsite. Bet aš tai čia galiu prišalti. Tai ką... Einu į kambarį, sušilsiu. Kai duodu bulkos, tai gagė pati geriausia. Vaidai prie pat manęs atsitiesia. Ir dzinzilinė. O tai kas šia gagė tau daro? Šalta jim? Visom čia šalta. Nieko, rytoj atšilimas. Viskas bus gerai. Pakentėkit vištos. Žinau, kad per šalta, bet ką. Pakentėkit.
Aš tik bijau, kad gali nušalti vagaidžiui skiauterį. O visa kita, tai jas jau prabuvę tokius šalčius. Nieko jam tai šalčiai. Nei motais. O tą vištelę ką padariau? Žinok, nuėjau atsigavo, padariau bulkos. Padariau atsigert. Ir kad jau viskas tvarkodė. Nes jinai, matot, įsišėros yra. O nieko nemato kamerą. Va, jinai yra įsišėrusi. Ir dėl to jai buvo šalta labai. O ne? Višta. Va, višta. Taip. Kurgi tu eini ten? Ateik čia. Ateik iš ten. O dabar va, atšilo. Ir viskas, kuo puikiausiai. O ne? Kiek čia tau katilas rodo? 70. Žiūrėk, neišvirk. Nu, katilas kurenasi. Jo, kurenasi. Tegu. Ką, golfesteriai. Mano mylimas mašiniuk. Oho, kaip tu čia prišildė gerai. O. Ką, tu karštis. Apšilai neblogai. Gerai, gana. Tave šildyt, šviesas išjungiam. Ir kad būtų toksai dalykas, kad neprišaltų jūsų langai, nu, iš vidaus neapšarmotų. Tai atidarykit ir išvedinkit šildymą. Visą šilmą. Va, tas. Va. Nes po to prišyla šiltas oras ir iš vidaus apšalta. Nedėkokit, nedėkokit už tipsus. Naudokitės. O, likusi konserva čia kažkokį dar. Ką. Užtenka keletos minučių. Jo, bagažinė užšalo. Keletos minučių. Va. Ir iš karto atsišaldo visą mašiną. Ir galima jau palikti. Žinokit, kaip taip šalta, net mintys nesirezga. Nes galvoji, kad pirštų galų nenušaltų kažkaip. Bet šiaip, jeigu va taip palaikytų šaltį, tai žmonės priprastų. Gal net ir įdomu būtų taip. Dabar tai aišku, taip atsipalaidavę visi akumų. Mano bendradarbis, nu ne bendradarbis, bet draugas pažįstamas. Ten, sakau, kaip sekasi, sako, eik tu, neturiu kada nei kalbėti, sakau, kas yra. Sako, Alytuje kaip pasiutė, perka ir neša akumus. Sako, kas antras atbėga ir prašo akumuliatorius. Tai vat. Va, dar nusipirkau 2 terabaitų kietąjį diską, nes mano kompiuteryje jau nebetelpa medžiaga. Ir va, šičia 1 terabaito buvo diskas. Aš informacijos, ką nufilmuoju, tai nelaikau. Tačiau vis laikau kažkokiem projektam, taip medžiaga, kur dar nesufilmuota. Ir visus filmukus saugoju, kuriuos esu padaręs į YouTube, nu, kuriuos jūs patys matomite. Tai va, tai per metus laiko su viršum, du metai, tai pilna terabaitą, ne vieną terabaitą, pilnai užkroviu. Tai va, per 2 metus prifilmavau ir su komplektavau filmukų už pilną terabaitą. Daug ar mažai, spręsti kiekvienam. Gerai, čia šilta, čia gerai, laukia, tai ganėtinai šalta, tikrai ganėtinai šalta. Tai va, kimarinu, tvarkiausi truputėlį medžiagą, dėliausi viską, iš drono įsikėliau 200 gigų, tu prasme, vaizdų, tai kai kuriuos atsirinksiu, kai kuriuos ištrinsiu. Turiu dar keletą projektų ten su droniuku padaręs, tai paviešinsiu, kaip jau jie bus baigti. O ką, dabar einam į lauką, pasižiūrėsim, kaip sekasi gyvūnėliam. Dar va čia tik tokia atrašiau keletą komentarų, kai žmonės sako, kad nebūtina vandens danieliam, kam tu pili vandenį, tai aš kartais
stebiuosi žmonių nenuvokumu. Va, žmogus, kuris sako, kad veltui girdau gyvūną žiemą. Matot? Kevinas kuo puikiausiai geria. Ir privaloma jiem duoti vandų net pagal įstatymą. Ir atsiranda tokių, kurie yra visa žinantys. Bet gal gyvūno laukinio nesalt nėra nei laikę, nei matę. Tik kaip Kevinai jaustaisi, jeigu aš tavęs negirdyčiau ir klausyčiau va tokių kvailų komentarų, ane? Nugaištai, ne, Kevinai? Ar nugaištai? Tai aišku, nugaištai, sniego, sako, užtenka gyvūnam. Nesąmonės kalbu ir rašo, neklausykit tokių va kaip Tomelis, nes truputėlį, gal ne truputėlį, o daug nesiorientuoja su laukiniais gyvūnais. O ką laukia? Jau nėra taip šalta, žinokite. Pripratau. Einam pas vištą, pažiūrėsim, kaip jinai atsigavo. Jo, atsigavo, žinokite. Nu, žvaigždė. Ką papasakosi? Ar lesi čia grūdų? Lesi? Ką? Grūdus lesa? Lesa vištelė. Jaunotė jinai yra. Dėl to ir va taip atsitinka jos. Va plunksnas visas pamėtė. Jinai va šeriasi. Ir šalta jai, ne? Ant pečiaus tau čia šilta žiūri višta. Iš pat pradžių jinai mane mušė. Neleido net va. Va matot? Matot, kas darosi? Bet dabar jau priprato. Žinau, kad aš draugas. Ar priedai truputėlį. Atnešiu aš tau kokią skanėstuką. Dabar tai jai šilta. Ir taip žinokit, jeigu va jos nesaugotai, net neštai, ir jau kapės būtų. Tai šią nakčią praleisi, ne? Tupėdama ant pečiaus. Aš atsimenu dar, kai mano dėdukai buvo. Nu tai ten senovės žmonės, tai visą laiką taip darydavo. Vištas suaugusis ir senas atsineždavo po senoviškas pečius. Ant pečiaus jos visos po pečkį būdavo, tai ir kiaušinius dėdavo. Aišku, kambarį šikdavo. Smarvė, bet tai anksčiau toks žmonių supratimas buvo. O tu ką? Ką, višta? Ką tu? Jau dabar tai tikrai čia nešalta, čia gal net per karštą. Čia reikia tau maikę uždėti, ne višta? Gerolė, višta. Tik žiūri, kad kur įkirtus gėdrį. Ne gėdrys. Tu būsi gėdrys, višta. Jaunikliokį. Gaila man šitų gyvūnų. Va, kaip krenta plunksnus. Gal dėl to, kad man gaila gyvūnų, tai daugiau pafilmuoju ir papasakoju apie gyvūnus. Ir dėl to, kai pavyzdžiui, pamatau, kad Lietuvoje tikrai trūksta meistrų, kurie gerai remontuoja automobilius, tai vat net ir noriu tą linkmę žmonėm patarti daugiau. Nes, nu, ne visi mes gebam ir sugebam automobilius remontuoti ir tvarkyti. Ir kartais stingime kažką pasiskaityti, pasižiūrėti. Tai vat dėl to ir taip rodau šitus savo filmikus ir rodau, kad gyvūnėlius reikia prižiūrėti. O šitie gyvūnai tai mano pomėgis. Ar taip višta? Ar taip višta? Žinok, dar dvi naktys šaltos priklauso. Priklauso dar dvi naktys šaltos. Ar taip? Dešimt kažką tau gerą. Kuo duoto į bano? Harpija. Planavau su Samio pasivažinėti, bet kad jau gal nevažinėsiu. Šiandien nevažinėsiu, nes kartu minus 18, tai ir skūra daugima, ir šalta. Palaukit, kur mano čia pirštinės. Pasimt reikia pirštinės. Va. Visai gerai apsaugo rankas. Visi kūrena. Krosnių negesina. Bet šiaip žvarboku, tikrai žvarboku. Triušiai neina, nei vienas, nei kitas, nenori niekur išlysti. Kažkada buvo noras va tokio oro padaryti video, palapinėse pernakvoti.
Ir po to pagalvojau, kad gali mano nakvojimas privesti prie to, kad jau daugiau nereikės niekada nakvoti. Nes reikia tikrai pasirūpinti tam tikrų inventorių. O dabar mano inventorius tai toksai, nu, pusėtinis minus 20% nakties palapinėje. O tai kai faina, sniegas girgšta. Bet žvarbu. Va čia aš su golfesteriu palakščiu. Ką papasakotim daugiau? Gal nieko? Kur mes einam? Net nežinau. Pasižiūrėti, kaip Danieliai valgo finiuksą. O šiaip tai šino suvalgo nemažai. Tikrai nemažai. Va, ir laukinio triušio prikapstyta. Va. O, karamelė, kaip fainai. Įkišus jėdžias galvą. Na, truputėlį per plačius padariau ėdžių tarpus. Perdarysim kitiem metam šitas ėdžias, nu arba šį metam. Bet va tikrai valgo, tikrai skanavė šyną. Dar ir papildomai ten esu pradėjęs šyną. Vau, galiukas dar. Kas čia? Geras, va čia auga prie pat kelių. Yra ir pliusų, kai tokia vėsuma kaime gyvenant, tai taip truputėlį darbai visi nusimeta, sustoja, nes nu su paprasčiausiai tokiu oru neturi daug darbų, nes tai didelė dalis darbų yra lauke, arba bent prie mažesnio minuso ir speigo. O dabar, kai toks didelis speigas, tai net ir kambarį kažką darant, atsinešant įrankius iš lauko, tie įrankiai net būna šalti ir nemalonu su jais dirbti. Tokiu, vat, žiemos oro, tai tik pasivaikščioji, pakvėpuoji grynų oro, ir tas grynos oras, tai kaip įkvėpi, tai net vaikystės prisiminimas, net plaukeliai nosiais prišalo. Einam pasiriušius, pažiūrėsim, ką jį po eglę rato, kokių dovanų. Einam dar. Ką, triušiai? Nebijokit manęs, triušiai. Kogi bijot? Žiūrėkit, kad manęs bijo triušiai. Ne, jie nebijo manęs, jie visą laiką yra pripratę, kaip aš ateinu juos suvyt visą laiką. Tai jie ir galvoja, kad aš jūs dabar paėmsiu ir suvysiu. Va čia mūsų kenis. Ar taip, triušiai? Ateik, ateik, triušiai. Kokie faini jie. Galvau nelaikyti triušių, bet kad man jie patys mieliausi gyvūnai. Šiaip žinot, ką turiu? Noriu tokį dalyką. Pasiklausiu pas gamtos apsaugą. Ar įmanoma gauti leidimą auginti kiškius. Noriu legaliai pradėti auginti kiškius. O, visi išlenda pilkučiai, zuikiniai. Man atrodo, aš ir pradėsiu vien zuikinius auginti kiškučius. Na, zuikis su šitas triušius. Gerai, viena meditacijos. Su visais gyvūnais reikia ganėtinai daug laiko ir žinių, nes aš galiu pasakyti, jeigu būčiau pradėjęs filmuoti anksčiau,
tai gal tiek daug nebūčiau žinojęs tiek apie danielius, tiek apie triušius, kurie auginami lauko sąlygomis. O dabar aš atrodo jau daug žinau apie gyvūnus, bet vis dar atsiranda tokių dalykų, kur pirmą kartą sužinau. Tai jau. Gerai, hebrytė. Einu aš į kambarį, įsikelsiu medžiagą, bandysiu sumontuoti vlogelį jums. Jau apie 4 valandos, tai kol susimontuos, kol su lietu internetu įsikels, tai manau, kad šiandien ir pamatysite šitą vlogą. Tai va, dabar yra kaip tik minus 20 ar minus 19. Laikosi šaltis, o šiaip naktį buvo minus 23. Minus 22, kaip atsikėliau, buvo ryte. Tai va, gerai, su ta tendencija siūlau nei vienam nesušalti ir susimatysim gal kituose vlogeliuose arba video. Tikiuosi, kad ilgai šitie šalčiai neužsilaikys ir galėsiu kažką įdomesnio jums parodyti, ne tik taip kaip vat šalti ir nieko negali veikti, bet ir kaip kažką veikia. Tai va, kol kas tiek ir susimatom kituose video.